Na, mintis nekokios iš tikrųjų. Pralaimėjom rungtynės, kovėmės ir, sakykim, ketvirtam kelinį padarėm vaikiškų klaidų, labai nelogiškų sprendimų, kuriais, sakykim, mūsų sprendimais pasinaudojo patyrusi Lietkabelio komanda ir nubaudimus. Kalbant apie tuos blogus sprendimus, tas klaidas, kuo galima taip aiškinti? Ar vyrai tiesiog pabijojo, kad gali laimėti? Na, dalis tiesos yra jūsų žodžiuose. Iš tikrųjų, gal ir pabijojom laimėti lemiamų momentų, sakau, priėmėm tikrai prastus sprendimus, kiek kamuolių į užribį išmetėm, kur turėjom agresyvinti, mes visi ieškojom kažkur kažkokio nusimetimo, bet buvo, kai buvo, darysim išvadas ir eisim toliau. Atrodo, komanda sustojo ketvirtajame kelinyje, kai sėdo ant suolo Toni Prostranas. Ar tai buvo? Na, nepasakyčiau. Iš tikrųjų, taip, ketvirtam kelinį turėjom badą su taškais, sakykim, tai, bet gal čia nuovargio pasekoje ir, kaip sakau, tų derinių kokybiško išpildymo nebuvimas, tai ir neleido mums, sakykim, solidžiau sužaisti ketvirto kelinio. Karolis Petrukonis žaidė tikrai solidžios rungtynės šiandien, bet išsibaudavo gan anksti, galbūt perlaikė šiek tiek aikštėje, kai turėjo keturias pražangas. Na, ten, kai jis turėjo keturias pražangas, ten vyko lūžis rungtynių iš tikrųjų ir aš nenorėjau jo išimti ir gal čia šiek tiek iš tikrųjų ir aš pražiūrėjau, nepamačiau, kad keturias pražangas turi, čia gal mano pusę galit klaidą nurašyti, tai net buvo kaip buvo iš tikrųjų, džiaugiuos, kad Petrilevičius išėjo, pakeitė jį visai neblogai, bet dėja tų, sakykime, meistriškumo ir tų centimetrų trūkumas prieš Kšištofą Lavrinovičių buvo esminis, sakykime, esminė pralaimėjimo priežastis šios dienos rungtynės. Kodėl Kimantas nežaidė beveik? Na, vis tiek, kai ruošiamės rungtynėm, yra numatyta kiekvienam žaidėjui, sakykime, užduotis tiek gynyboje, tiek puolime, tai man reikėjo šiek tiek aktyvesnio žmogaus prieš brolius, sakykime, turėkim omeny, kad Petrilevičius yra mobilesnis aikšteliai žaidžiant nuo perimetro, tai dėl to.